Man trollbeats tai yra apie žmonės ir emocijas. Trollbeats jungia žmonės. Tie, kas tai atranda, tai nebegali sustoti. Čia gyvena mano troliai. Maži meno kūriniai. Man jie neša sėkmę. Be apyrankės, nu kaip be rankų. Mano papuošalas visom prasmėm. Labai smagu turėti iš tikrųjų. Labai myliu šitą apyrankę. Myliu savo karoliukus.